drausti ne tik tėvus, bet ir vaikus. Būtina drausti tėvelius. Draustis yra būtina. Nuo ko dar žmogus gali apsidrausti, drausdamasis gyvybę? Nežinau, nuo ligų, nuo sužeidimų, nuo avarijų. Nuo nelaimingų atsitikimų, nuo ligos. Tai nuo sveikatos problemų tikriausiai, ta prasme, kad gydymo išlaidas padengtų. Mirties atvejai, darbo ten tie visokie, jeigu kojos, rankos, va tokie visokie panašus. Nuo nelaimių, pavyzdžiui, avarija, katastrofa ar dar ką nors. Drausdamasis gyvybę, žmogus gali apsidrausti nuo papildomų rizikos draudimų, kurie yra priskiriami sveikatos draudimo grupiai. Tai yra sveikata draudžiama arba nelaimingi atsitikimai. Pagrindiniai šiuo metu gyvybės draudimo bendrovių teikiami produktai yra kritinių ligų draudimas, draudimas mirties atveju nuo nelaimingų atsitikimų, taip pat traumų draudimas, draudimas nuo neįgalumo.